Perpita. Labas vakaras. Labas vakaras. Norėčiau pavalgyti. Taip. Mhm. Ką galit pasiūlyti? O ką, su kuo norėtumėt, ką mėgstat? Kiaulieną, jautieną. Dar ką? Vištieną. Dar ką? Vištieną. Dar ką? Šoninę. Ne. Dešrelę. Ne. Nu, ką jūs mėgstat, aš nežinau, iš mėsų. Gal ne mėsų kažką, žinot. Ne mėsų, žinokit. Yra su žuvim, su lašiša. Ne. Nu, tai ką jums pasiūlyti daugiau? Gal su jautiena visai norėčiau. Tai palaukit, su jautiena būtų... Va, skanioji. Sūris, jautienos kumpis, kiaulienos šoninės, svogūnai, rauginti agurkai. Rauginti agurkai? Taip. O galim nedėti, jeigu jūs nenorit jau. Nenori. Tai jums skanioji, bet nedėsim agurkų. Ne, žinokit, netinka. Kažkaip... Nu, ta mėsa pas jūs nėra... Tai gal pasidaryk pats galite. Kokią mėsą norit, tokią galim dėti. Aš nenoriu darytis pats, aš noriu valgyti. Ką aš dabar važiuosiu pas jūs darytis? Nu, jūs irgi biškiai Ne, nu tai jūs pasakysit, mes padarysim jūs produktus, jūs sakysit. Tai prie ko čia pasidaryk pats dabar? Nu, tai... Nu, čia yra tokia pica. Ai, pasidaryk pats, aš galvoju, kad dabar važiuosiu pas jūs daryti picos. Tai nereikia, jūs turit, galit pasakyti, ką išvardinat, mes tą ir dedam ant picos. Supratau. Žiūrėkit, tai tada ta, kur sakėm su sūriu. Su sūriu, be mėsų. Tai čia būtų... Soja, alyvogės, čiabreliai, ten, nu kur tada sakė? Ne, alyvogės. Mhm, tai vat šitą, bet ne visai tą, reikėtų keletą produktų išimt, galim paderinti kokius? Nu, tai palaukit, nu, čia, tai gauna tada pasidaryk pat. Nu, aš nevažiuosiu, ponė, aš nevažiuosiu pasidaryti picas, nu ką jūs kalbat? Nu tai jūs išvardinkit ir mes užrašom, nu, ir jūs atvažiuosit pasiimti, ką jūs norėsit, ką išsirinkot telefonu, jūs atvažiuosit pasiimti. Aš, supranti, aš esu taip alkanas ir man dar reikia dabar pasakot. Aš nenoriu net kalbėti per daug. Nu, tiesiog noriu pavalgyti. Kažką tokio skanaus galit pasiūlyti. Nu, tai su sūriu jums. Alyvogės. Nu, va, tai jau dabar geriau kažkaip. Alyvogės. Mhm, alyvogės. Kas dar? Nu, tai kas dar? Nu, ką, žinu, ką jūs mėgstat, aš nežinau, ką jūs mesų nenorit. Nu, nustebinkit mane, nustebinkit. Būnai, raudonoji paprika. Ne, netinka. Tai nežinau, žinokit, ką jums čia daugiau pasiūlyti. Nes viskas automatiškai su mesom dedus, arba vien tik sūris bus. Aš esu vegetaras. Vegetaras, nu tai gerai. Ar jautis? Jautis gali būti. Nu, galim ir dėti jautieną, jeigu norit. Tai va, jau pradedam bendrų taškų ieškoti, iš tikrųjų. Taip. O jautis kaip atrodo? Nu, jautiena, kaip jautiena atrodo jinai. Nu kaip, nu tai kaip? Rūkyta. O patys auginat? Ne, perka. Ne, tada netinka, jeigu perka. Aš man reikia, kad pas jūs iš karto šviežia būtų. Tai ką šviežia auginat iš karto? Ne, mes nedarom taip. Ką nedarot? Nu, patys nemarinuojam jos, nieką nedarom. Nu, paduokit, valgyt ką nors, nu, dieve mano, aš nesuprantu, 3 minutės kalbu. Nu, nežinau, ką jums pasiūlyt, bet mes daugiau nieko, yra suktinukai su paršu. Netinka. Dar vardinkit. Tu vištieną suktinukai ir daugiau picos su tašinukai. Ne. Ką aš jis? Nu, su vištiena yra su ananasai. Nemėgstu aš, nei vištienas, nei ananasų, nu baikit juokus. Nu, tai ką jums daugiau pasiūlyti, aš nesprantu. Nu. Aš jums išvardinau, kas galima, ir o jums nei tas neįtinka, aš nežinau, žinokit. Ką jums daugiau pasiūlyti, nes daugiau automatiškai su mėsom yra. Bet jūs esate tokia kantri, aš toks nekantrus. Nu, ką darysiu, taip jau yra. Tai jūs nepadėsit ragelio? Nu, šiaip, liniją užimat. Padėkit ragelį. Gerai, tada tvarkojam. Labas. Radio stotis FM padėjo ragelį. Nespėjom. Klausimas jums, vyrai, abiem. No. Ką darytum, jeigu būtum paskutinis išlikęs žmogus žemėj? Eičiau.
pas gražulį. Ai, paskutinis? Kas čia kokia duoda? Kas tam duoda, tai tas sako. Paskutinis. Seniai, o aš taip sišykčiau, jeigu kas nors duris paskambina.